šitoje dainoje irgi turim akordą, turim melodiją ir bandom sujungti. Akordas ir pirma laisva reiškia. Laikau akordą melodiją. Akordas. Laikau AM7 akordas. D7 ir. Atlaisvinu pirštą, kad man aštuntuką prispaust. Na, toliau AM akordas ir viršui pas mane aštuntukas. Štai AM įmu iš šito akordo, kas lieka pirmi trys. Vėl į D. Dabar įmu G, pasiekiu septynetuką. Šito G, nereiškia trečiam. Pirštų naudoju spaudžiu pirmą stygą šitą vietą, kad man nereikėtų šokinėti. Paliečiu penktą stygą, kad jis neskambėtų ir braukiu, negu imdamas taip. Šiek tiek palengvinu savo užduotį. Svarbiausia,
imti tos akordus, kad pasiektume melodinę natą. Ne? Užtai mes mokėmės E7. Mokėmės B7 akordą, reiškia. Jungti. Tu jau atleis didelės fantazijas ir tikrai bus gražu.